mes esame Pasvalio arenoje, kur jau visai netrukus įvyks tetatet kazino Lietuvos krepšinio lygos akistata tarp šeimininkų Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkų ir svečių iš Kauno šalies čempionų. Lanovas reikia galvoti apie metimą, Vestermanas atakuoja priverstinį šūvį ir pataiko su varžovo pražangai. Patrauskas, Ignas Fedorovas žaidžia drąsiai, arčiau krepšį ir du taškai, štai taip, jie nepataikyti metimai, nors situacijos tikrai nebūna blogos, neleidžia Pasvalio ekipai išlyginti rezultato ir pirmaudį, čia Nikita Balašovas. Kitoje aikštės pusėje labai lengvai perimdamas kamulis, Eibutis išsilaiko, perdamas Brokui Motumui ir ataka, kuri... Egidijus Dimša žais prieš Broką Motumą ir du taškai su pražanga. Tai konstatuoti pačiam Olisevičiui, Egidijus Dimša, tarsi Egidijus Dimša. Vieno žaidėjo sėkmingo pasirodymo dėka, Karolis Bokauskas perima. Šios dienos dvikovoje ypatingai Kauno Žalgirio komandai, kurie apskritai nėra pataikiusi nei vieno tolimo metimo. Užtolimą. Ir po tokios gynybos reikėjo jau Fortūno šypsnio perimtas kamuolys, Justas Tamulis. Arčiau krepšio perdamas Fedorovui, Fedorovas iš po krepšio. Egidijus Dimša trečiame ketvirtyje dar nieko nepademonstravo. Čia Antanas Kavaliauskas. 13 taškų nėra tas skirtumas, kuris šio laikinime krepšinėje išgazdintų vieną ar kitą ekipą. Kaip protingai žalgiriečiai spėjo sugrįžti į polimą. Čia Jankūnas. Niekas prie jo nepribėga. Rotavo tarp 9 krepšininkų ir kartais tekdavo ieškoti. Laiko labai mažai, reikia galvoti apie staigų metimą. Bangusas atšokęs atakuoja ir pataiko. Va tokios įdomios rungtynės savų stiliumi pasidavė. Derikas Lau, nepataiko jis, Nikita Balašovas. Su krepšio Renaldas Eibutis, jo metimas tikslo nepasiekė, taigi po 40 minučių kovos rezultatas 63-56.